Sveiki, draugai, iš tikrųjų sėdžiu savo ramiai, niekam netrukdau, darbuojas ir parašo mums vienas bičiulis, kuris kažkodėl pasislėpė už kadro. Arnoldas sako, davai padarom gerą darbą. Nu ir aš, kaip jūs visi žinot, aš esu už visus gerus darbus, stengiamės kuo daugiau padėti žmonėms, arba tai informaciniu būdu, kažkiek su daugiau informacijos suteikti jums, kaip sveikiau galbūt maitinti, sportuoti, judėti, aktyviai leisti laisvalaikį ir taip toliau. Arba kažkokius tai kelis projektus turėjom socialinius, tai šiek tiek paramą bandėm, aukojimus kažkokius tai surinkti ir padėti arba šeimoms, arba tiesiog vaikams, turbūt visą tai matėt YouTube, jeigu ne, tai pasižiūrėkit. Ir Arnoldas mums prašo, sako, davai kaip nors padarom tokį renginį, kad kuo daugiau žmonių pritraukti būtent prie kraujo donorystės. Šalia manęs stovi Jonas, jisai yra nacionalinio kraujo centro atstovas. Ir iš tikrųjų visus klausimus jisai norėtų jums dabar trumpai papasakoti, nes aš žinau, kad daugelis iš jūsų galbūt bijo, galbūt nežino, ar jums galima priduoti kraujo ar ne. Jūs nežinot, kokią iš tikrųjų jūs naudą duosit, jeigu tiesiog duosit savo kraujo. Tai prasme, ne tai, kad jūs jausitės geriau psichologiškai, nes kažkam padėt, bet ir fiziškai. Tai vat Jonai papasako, iš tikrųjų, kas gali duoti kraujo? Tai iš tikrųjų kraujo gali duoti visi pilnamečiai žmonės, kurie neturi jokių sveikatos nusiskundimų, kurie jaučiasi gerai, neturi kažkokių ligų lėtinių ar tiesiog. Ir tiesiog visų tokių žmonių laukiame ateinant ir laukiame duodant kraujo. Ar labai, iš tikrųjų, vat kokia yra situacija, ar labai trūksta kraujo? Kraujo trūkumas yra nuolatinis, ta prasme, mums pastoviai reikia donorų kiekvieną dieną, mums reikia kraujo. Tai labai kviečiam ir labai laukiam įvairių kraujo grupių donorų. Nes būna žmonės klausia, sako, mano tokia ir tokia grupė, ar mano kraujo reikia. Tai taip, reikia visų ir visų labai laukiam. Kokia nauda žmogui davinčiam kraujo? Viena vertus žmogus pats, kad gerai jaučiasi, nes padaro gerą darbą. Kita vertus, tai žmogaus imuninė sistema stiprėja, yra nustatyta tyrimais, kad žmogus imunitetas gerėja. Ir taip pat, jeigu neduokdėja kažkokios nelaimės atveju, tas žmogus netenka kraujo, tai jam lengviau atsistato organizmai kraujas. Tai tik tai privalumai ir teoriškai jokių absoliučių minusų? Taip, tikrai, vien tik privalumai. Aš kelis kartus esu davęs ir visą laiką sakė, galbūt tu palsėjai, galbūt nesportuok tą dieną, nes galbūt sveiksta galva, dar kažkas. Aš iš tikrųjų nieko nejaučiu. Galėjau iš šių kartų važiuoti sportuoti, ta prasme, aš net nepajaučiau. Iš tikrųjų, tą dieną, kai duodamas kraujas, tai mes rekomenduojam tiesiog pailsinti organizmą, nes ypač jeigu tai yra pirmas kartas gyvenimą kraują duodant, tai vis dėlto stresas organizmui šiek tiek yra, tai rekomenduojam tą dieną sunkių svorių nekiloti, nesportuoti, bet kitą dieną jau galima viską daryti. Draugai, balandžio 26 dieną, tai yra jau po mėnesio, panoramoj, antram aukšte, nuo 12.30 iki 19 valandos. Pasistatysim ne palapinę, bet tokia bus speciali erdvė, tenais bus visų pirma, bus Jonas, bus Arnoldas sakė, būsiu aš, galėsit mūsų visus kankinti įvairiais klausimais. Bus daktaras, kurį irgi galima bus kankinti įvairiais klausimais. Apie sveikatos būklę ir apie viską. Tai va, tai jūs gausit daug naudos, padėsite kitiems, psichologiškai jausitės gerai, savo organizmui, savo imuninį sistemą padarysite gerai, gausite iš tikrųjų dovanų, nors sakoma, kad tai yra neatlygintina, bet kažkaip jūs visada neteisingai pasakot. Jūs pinigais neatlyginsit, bet jūs galite, kokios yra dovanos? Aš visada biletą į kiną pasirinkau. Jo, iš tikrųjų skirtingas dovanos buvo, maškinėlį, biletą į kiną, podelį, tai skirtingas ir vairas, negaliu pasakyti, kas stadion bus, bet tikrai nepaliksim be dovanų, galiu tą patikinti. Tai va, draugai, dar kartą. Birželio, balandžio 26 dieną, tai yra trečiadienis, nuo 12.30 iki 19 valandos, panoramą, antram aukšte, ateikit, pabendraukit, kraujo priduoti, man atrodo, iki pusvalandžio, nebent tu ten plasmą duoti. Apie 20 minučių, apie 20 minučių. Neskausminga, nebijokit, jeigu pirmą kartą, tai gausit ujmą informacijos iš tikrųjų, vėl kokiais klausimės galėsit klausyti manęs, apie sportą ir apie mytybą, daktarus galėsit klausinėti medicinos klausimais. Nu tik tai į naudą, draugai, davai padarom gerą darbą iš tikrųjų. Jums tai nieko nekainuos, pabendrausim, susipažinsim. Jeigu gausit netgi biletą į kiną, kas turbūt ir bus, aš kelis kartus buvau pridavęs kraujo, gavau. Balandžio mėnesį bus begalė įvairių filmų, arba gegužės mėnesį nueisit pasižiūrėsit apie komiksus, komedijas, siaubo filmus, belenką. Ateikit būtinai, pabendrausim, susipažinsim ir jausimės čionais žymiai geriau. Taip, tai labai laukiam iš tikrųjų visą.